Aš esu Romė, pati vyriausia šeimoj, turiu du brolius, dvi sesės. Anksti netekau tėvo, todėl patekau į globos namus. Aš dabar mokausi kirpėjos profesijos ir po 2 metų aš gausiu ir išsilavinimą, ir kirpėjos profesiją. Mano svajonė yra, kad turėčiau kur gyventi, kad pasiimti brolius sesės, kad jie būtų visada su manimi. Nes aš atstoju jiems ir motiną, ir tėvą. Vienai kartais būna sunku, bet šiuo metu man padeda Romų visuomenės centras, į kurį belenkada galiu kreiptis. Ir jie man padeda laikyti vairavimo teises, kurios gali man padėti ateityje. Aš esu trečia mergina per 20 metų, kuri gyveno kirtimų tabore ir siekianti vidurinio išsilavinimo ir savo svajonių.